valstijų diplomatijos vadovas Antonis Blinkenas po susitikimo su Kinijos lyderiu sako, Pekinas pažadėjo nesiųsti ginklų. LRT tyrimų skyriaus duomenimis prasidėjus karui Ukrainoje Rusijos kariams buvo perduota Yukon gaminama ginklų optika. Lietuvos bankas prognozuoja, kad šiemet bendrasis vidaus produktas smuks, bet kitame turėtų augti. Debesų horizonte yra, tačiau dangus griūna pobūdžio žinutės, percituojant klasikus, yra, švelniai tariant, perdėtos. Žemės ūkio ministerija pratęsė pasėlių deklaravimo terminą. Ūkininkų teigimų nauja deklaravimo tvarka sukėlė sumaišties. Ar tai padės pabaigti procesą? Tai aš tikiu taip, kad ūkininkai bus pabaigę užsideklaruoti. Labas vakaras, aš Eglė Daugėlaitė, jūsų dėmesio į šios dienos svarbiausi žinių pranešimai. Dosnę paramą Ukrainai skyrusi Vilniaus bendrovė Yukon iki šiol nepasitraukė iš Rusijos. LRT tyrimų skyriaus duomenys rodo, kad dar pernai įmonė Rusijoje gavo pajamas perduodama ginklų optiką, o jos produkcija atsidūrė Rusijos karių rankose. Šiuo metu vasarį paviešinti vaizdai iš Šiaurės Osetijos vadovo vizito pas rusų karius. Vaizduose matyti, į karo frontą atvežami naktiniai taikikliai, kurių gamintojas įmonių grupė Yukon. Pulsar jos prekių ženklas. Yukon įkūrė Baltarusijai, jos centrinis biuras būtent Vilniuje. Įmonė čia veikia jau beveik 20 metus. Veikia ne tik čia, bet ir Latvijoje, Lenkijoje, Ukrainoje, Jungtinėje karalystėje, Kinijoje, Baltarusijoje, Rusijoje. Gamyklos Baltarusijoje ir Rusijoje tiesiogiai valdomos iš Vilniaus. Abi jos gamina optinius prietaisus medžiokliniams ginklams. Prasidėjus karui Ukrainoje, įmonė Yukon pasmerkė Rusijos agresiją, skyrė dosnę paramą Ukrainai, pareiškė, kad stabdo veiklą Rusijoje. Nuo karo pradžios praėjo jau 1,5 metų, tačiau padalinys Rusijoje dar veikia. Ir pernai iš klientų, pirkusių optiką ginklams, Yukon uždirbo milijonus. Yukon atstovai interviu prieš kamerą duoti atsisakė. Atsakymuose raštu jie teigia, kad įmonė Rusijoje likviduoja, bet išėjimo procesas esą sudėtingas. Visiškai suprantame visuomenės lūkestį pasitraukti čia ir dabar. Tačiau ant durų pakabinus spyną, esant šioms sąlygoms, bendrovė nepasitrauks ir nebus likviduota. Tai ilgalaikis juridinis procesas, be kurio bendrovės įrašai nebus pašalinti iš Rusijos juridinių registrų. Iš jų atrodo, kad Mezon A vis dar yra juridiškai egzistuojanti bendrovė, nors nevykdo jokios veiklos. Mums svarbiausia patiems žinoti, kad nevykdome jokios gamybos Rusijoje, neparduodame savo produkcijos Rusijoje ir ar Baltarusijoje. Tai reiškia, kad Rusija negauna jokios tiesioginės ar netiesioginės naudos iš mūsų pasitraukimo veiklos. Vis dėlto LRT tyrimų skyrius ir tarptautiniai partneriai gavo duomenis apie rusiškos įmonės piniginius sandorius. Prekės buvo tiekiamos ir prasidėjus karui įmonės klientai įvairios optiką parduodančios parduotuvės. LRT tyrimų skyrius su partneriais nustatė 10 atvejų, kai rusų kariams buvo perduota Yukon gaminta įranga. Pavyzdžiui, šioje Telegram grupėje dalyjamasi vaizdais taikantis į Ukrainos karius pasitelkiant pulsar termovizorių. Kitame įraše rusų karys dėkoja už naktinį taikiklį. Prieš Donbasą. Linkėjimai iš Donbaso. Donecko liaudžios Respublikos milicijos žvalgybinio būrio karių vardu dėkoju už mums pristatytą taikiklį, kurį atsiuntė savanoriai. Dabar mes su juo dar efektyviau naikinsime fašistinį gaivalą. Kartu mes jėga. O čia dar vienas įrašas paskelbtas vos prieš kelias savaites. Kariai dėkoja už pulsar naktinio matymo prietaisą. Šitas taikiklis labai reikalingas mūsų būriui. Kaip sakoma, mūsų pergalė kalama už nugaryje. Yukon sako, kad fronte galėjo atsidurti anksčiau, o ne pernai parduoti jų taikikliai. Mūsų produkcija prekiaujama jau daugelį metų, todėl prekės gali būti įsigytos seniai, perparduotos iš trečiųjų asmenų ar neteisėtai atgabentos iš kitų valstybių, kuriuose jomis prekiaujama legaliai. Gali ten susikurti eilę tarpininkų ir sakyti, kad aš pats tiesiogiai nieko nepažeidžiu, o kitas yra supratimas, kur galų gale, kas yra galutinis viso to gavėjas.
Jukon įmonė Lietuvoje Ukrainai pernai paukojo beveik 1,5 milijono eurų. 50 tūkstančių skyrė akcijai Radarom, o Rusijoje pernai uždirbo 1,25 milijono eurų. Manau, pati vertingiausia pagalba Ukrainai, kokią jie galėjo suteikti, mažų mažiausiai 2022 metų vasarį, o dar geriau ir anksčiau, tai teritorijose, kontroliuojamose Putino, nutraukti savo technikos gamybą ir užkirsti kelią pardavimams rusų kariams. Rusijoje uždirbti pinigai buvo perkelti į įmonę Baltarusijoje. Turima informacija rodo, kad pernai ir šiemet iš Rusijos į Baltarusiją paskolomis buvo pervesta daugiau nei 3 milijonai eurų. Tuo metu Lydoje, Baltarusijoje veikianti ši optikos gamykla dirbo sėkmingai. Jos pajamos pernai siekė 34 milijonus eurų. Lietuvos bankas pablogino anksčiau skelbtą šalies ekonomikos prognozę ir mano, kad šių metų Lietuvos bendrasis vidaus produktas smuks 1,3%, o aukti pradės kitą metą. Pasak Centrinio banko valdybos pirmininko, nors ekonomika traukiasi, atlyginimai toliau augs. Ekonomistai skeptiškesni. Esą jau dabar pasitaiko masinių atleidimų, todėl kalbėti apie algų kilimą reikėtų atsargiai. Kol kas duobė nedidelė, bet gilėjanti. Ekonominis sąstingis jaučiamas daugelyje ūkio šakų. Labiausiai prie nuosmukio prisidėjo pramonė, gaminanti gerokai mažiau nei galėtų. Traukiasi ir eksportas, konstatuoja šalies ekonominę prognozę pabloginęs Lietuvos bankas. Debesų horizonte yra, tačiau dangus griūna, pobūdžios žinutės, percituojant klasikus yra, švelniai tariant, perdėtus. Visgi, nuo Gedimino Šimkaus, jau kitą metą bendrasis vidaus produktas turėtų aukti. Tai sako, jaučia ir verslas. Tai kaip vertiname, kaip optimizmo ženklą, kad darbdaviai, verslai, net ir matydami, tokią sunkesnę situaciją, verslo augimo plėtrą ir susitraukimą, jeigu pramonėje, jie neskuba atleisti darbuotojų. Ekonomistė Indrė Genytė Pikčienė atsargesnė. Sako, eksporto nuosmukis kuria neapibrieštumą. Be to, yra daug veiklos šakų, kurias sunkumai paveikia tik dabar. Ir jų reakcija jau matyti. Matome jau tam tikrų pavienių atvejų, kuomet yra priverstos įmonės netgi masinius atleidimus daryti. Tai nėra taip, kad visi dirbantieji gali būti ramūs. Lietuvos banko vertinimu dirbančiųjų nemažėja, atlyginimai auga ir prognozuojama toliau augs. Jau netrukus daugelio darbuotojų atlygio augimas kainų kilimą pranoks. Dėl to, kad ar darbo užmokestis labai stipriai auks, neturėčiau labai tokių rožinių svajonių. Ekonomistas Algirdas Barkus sako, gyvename precedento neturinčių palūkanų normų laikais, todėl su užsienio rinkomis dirbanti pramonė netrukus patirs spaudimą mažinti kainas. Tiesios nesutiksiu bet kokią kainą. Sakys, jūsų problemos, kaip jūs išsispręsite kaštus pas save, ar per kažkokiu, tai sakykime, irgi savo žaliavų, kurias jūs naudojate, kainodara ar per darbų sąnaudas. Ir aš beveik esu garantuotas to, kad vienas iš veikimo kanalų bus darbų sąnaudos. Gyventojai sako, sunku įvertinti, ar ekonomika traukiasi, bet jaučia, kad gyvenimas brangsta. Gal iš asmeninės pusės asmeninių finansų jaučiasi tai, kad tiesiog už savo gaunamas pajamas jau nebegalime sau leisti tų pačių paslaugų arba prekių. Vat anksčiau 10 litų užtekdavo, dabar reikia 20 litų už tą patį, ar ne? Žmonės jaučia mažiau patį lėtėjimą, ekonomikos būtent, bet infliacija reikalus, reiškia, tai labai jaučia žmonės, be abejo. Ekonomistų vertinimų šalies ekonomikos smukimą dažnai atspindi pakitęs gyventojų elgesys. Būtent tai, sako, dabar ir matoma, žmonės racionaliau elgesi su pinigais. Gerokai atidžiau atsirenka pirkinius, gerokai mažiau išleidžia ne pirmo būtinumo vartojimo prekiams, paslaugoms, negi tą patį maisto krepšelį gerokai taikliau stengiasi susidėti, vengdami brangių alternatyvų, kai yra pigesnių, ieškodami akcijų. Infliacija, Gedimino Šimkaus žodžiais, grįžta į suvokiamus dydžius. Šiemet jį dar sieks beveik 9%, tačiau kitą metą prognozuojama mažesnė nei 3%. Bet tai nuo Centrinio banko nereiškia, kad kainos ims kristi.
Ukrainos kariuomenė tvirtina per 2 kontrpuolimo savaites sugebėjusi išlaisvinti 8 gyvenvietės Berdiansko ir Melitopolio kryptimis. Tarp jų ir Zaporižios regione esantis Pietichatkų kaimas. Tačiau informacija apie proveržius ar netektis fronte itin ribojama. Kremlius pateikė savo Ukrainos operacijų versiją neva fronte, rytuose ir pietuose ukrainiečiai sėkmingai atremiami. Geltona ir mėlynas spalvos plevesuoja Pietichatų kaime. Tai pietinis frontas, kuriame į kontrpuolimo operacijas panašu sutelkta daugiausia dėmesio. Iš viso per 2 savaites Kyjivas teigia išlaisvinęs 8 gyvenvietės Berdiansko ir Melitopolio kryptimis. Pietryčiuose ir stipriausia agresoriaus gynybiniai įtvirtinimai. Palydovinėse nuotraukose matyti ukrainiečių laukiantys įtvirtinimai Polochose ir Tokmake. Ir tai tik 50 km ruožas, kai visas kontrpuolimo frontas skaičiuojama, gali būti nusidriekęs iki 150 km. Pastarųjų savaičių kovo žiaurios. Kilometrais pažangą skaičiuojantys ukrainiečiai braunasi pro rusų pilnus apkasus. Zelenskio teigimu į priekį stumiamasi žingsnis po žingsnio. Bet kariaujančių pusių statistika, kaip įprasta, nesutampa. Kyjivas tikina, kad žūsta daugiau okupantų. Postumius vadina sėkmingais. Maskva kartoja, ukrainiečiai patiria milžiniškų nuostolių. Rusai sako toliau naikinantys vakarų ginkluotę. Šį kartą išplatino medžiagą, kurioje rodoma esą perimta prancūzų kovos mašina. Esmė, anot Zelenskio, spartesnė vakarų ginkluotės parama, nors dar praėjusią savaitę Pentagono vadovas viešai pareiškė, kad sąjungininkų suteiktos ginkluotės pakanka kontrpuolimui. Į pradinės kontrpuolimo stadijos poreikius atsiliepia Briuselis, žada greičiau suteikti Kyjivui reikiamos ginkluotės. Nors vakarietiška ginkluotė ir negarantuoja pergalės, naujesnis šarvas padidina tikimybę, kad kariai išgyvens kovos laukia. Britų gynybos ministerija pastebi, kad Rusija pradėjo perkelti savo Dnipro pajėgų grupės elementus iš rytinio Dniepro upės kranto, kad sustiprintų Zaporižios ir Bachmuto sektorius. Ir tai tik patvirtintų versiją, kad gamtai ir civiliams katastrofiškas Kachovkos užtvankos sprogdinimas – Rusijos sumanimas. Mat, dėl kilusio potvinio, sumažėjus tikimybei, kad Ukraina puls per Dnieprą, pajėgas galima perkelti kitur. Chersono miestas ir apsemiamas, ir nuolat apšaudomas. Šį kartą per naktinį apšaudymą sužeistas žmogus degalinėje ir vietos įmonėje užsidegė dujų balionai. Degė sandėliai, parduotuvės ir ūkiniai pastatai. Tuo metu Berlyne NATO generalinis sekretorius Jensas Stoltenbergas kartojo. Per viršūnių susitikimą Vilniuje oficialus Ukrainos pakvietimo prisijungti prie NATO klausimas nebus svarstomas. Bet esą ieškoma, ką Ukrainai būtų galima pasiūlyti. Diskutuosime, kaip priartinti Ukrainą prie NATO. Šiuo metu tęsiasi diskusijos. Dabar negaliu nuspėti šių konsultacijų baigties. Tiesa, daugiau dėmesio lyderiai skiria esamai karo padėčiai. Stoltenbergui kartojant, kad taika Ukrainoje negali reikšti, kad konfliktas būtų įšaldytas. Šį vakar ir dienos temoje Deividas Jursevičius su studijos svečiais kalbėsis apie Ukrainos derybinės pozicijas ir kada pagaliau Ukraina galės tapti NATO nare. Grįžkime į Lietuvą. Prasidėjus vasaros stovykloms, vaiko teisių gynėjai kartu su darbo inspektoriais tikrins, ar ten dirbantis asmenys nėra teisti dėl seksualinių ar sunkių nusikaltimų. Per pastaruosius metus šalį sukrėtė ne vienas galimas seksualinis nusikaltimas prieš vaikus. Būtų atveju, kai nepilnamečiai galbūt nukentėjo stovyklose. Kol teisėsaugų atlieka tyrimus, vaiko teisių gynėjai ruošiasi tikrinti, ar vasaros stovyklose dirbantys asmenys nėra teisti. Su vaikais gali dirbti tik asmenys tie, kurie nėra įvykdę seksualinių nusikaltimų prieš vaikus, prieš suaugusius ir nori pasakyti sunkių ir labai sunkių nusikaltimų. Tai šį įstatymo nuostatą yra įtvirtinta jau ne pirmus metus ir mes tikrai tikime, kad visi darbdaviai, kurie priima žmonės į darbą, darbui su vaikais, yra išsiėmę šias pažymas. Tad jūs kaip tėvai galite ir turite stovyklų organizatorių paprašyti šių pažymų. Šiomis pažymomis turėtų pasirūpinti stovyklos organizatoriai, o patikrinti turėtų būti visi dirbantys ar savanoriaujantys stovyklose. Atkreipiamas dėmesys, kad prieš pasirenkant vaikų vasaros stovyklą ar kitą veiklą, būtina labai atidžiai išanalizuoti, kokios bus apgyvendinimo, maitinimo sąlygos, kur ir su kuo vaikas gyvens, kokie žmonės tose veiklose jį sups.
susitartume tam tikras taisyklės, ribas, kaip vaikas gali susisiekti su jumis, kaip jis gali jums pranešti, kad jūs esate tas saugus asmuo, kurio gali vaikas pasitikėti ir paskambinti. Ir lygiai taip pat reikia saugaus asmens vaikų stovykloje, kur yra pažeidžiamos jo ribos, ar tai kūno, ar fizinis, nežinau, priekabiavimas, ar fizinis smurtas, ar ir psichologinis smurtas, patyčios, kad vaikas stovykloje turėtų saugų asmenį, suaugusį asmenį, su kuriam gali pranešti. Jau po kelių savaičių atsitiktinai atrinktose stovyklose apsilankys ne tik vaiko teisių gynėjai, bet ir darbo inspekcija. Tai yra jaunų asmenų įdarbinimas, tai yra nelegalus darbas, tai yra paprasčiausiai skolos vaikams, kurios įvyksta, na, elgintis nesąžiningai, galima sakyti, sukčiaujant. Tai mes tokių atvejų, pavyzdžiui, jeigu stebėti bendrą statistiką praėjusių metų, turėjome net 40. 40 nuviltų vaikų. Jie atėjo į darbo aplinką užsidirbti ir jiems nedavė tų pinigų. Tai žinot, tai yra skaudu, bet taip įvyksta. Kiek pranešimų dėl vaikų teisių pažeidimų stovyklose sulaukia tarnyba, neskelbiama. Skaičiuojama, kad apskritai vasarą stovyklose leidžia laiką apie 50 tūkstančių vaikų. Tai yra kiek daugiau nei dešimtadalis nepilnamečių. Rytoj baigiantis anksčiau nustatytam pasėlių deklaravimo terminui, Žemės ūkio ministerija iki mėnesio pabaigos dar leis ūkininkams pildyti deklaracijas ir netaikys sankcijų. Anksčiau teikta, kad už kiekvieną pavėluotą darbo dieną išmokų suma bus mažinama procentų. Patys ūkininkai sako, nauja deklaravimo tvarka sukėlė sumaišties. Pagal tai, kaip klausimai eina, tai man atrodo bus atvirkščiai. Visuotinėme grūdininkų suvažiavime netyla diskusijos dėl pasėlių deklaravimo. Rytojus paskutinė diena, tačiau kai kurie ūkininkai iki šiol nesustvarko su šiuo iššūkiu. Būtent taip vadina naujasias deklaravimo taisyklės. Tai ką, dabar eiti jiems visiems taisyti deklaraciją? Kauno rajono ūkininkas Tomas Dirmeikis sako, naujosios pasėlių deklaravimo taisyklės atsirado tik prieš pat deklaravimo pradžią. Jam jau vykstant dar buvo keičiamos, esą dalies reikalavimų įgyvendinti nesijėmė. Didžioji laukų dalis buvo užsėta žeminėmis kultūromis, dėl to aš negalėjau atitikti negamybinių plotų reikalavimo ir to pasekoje aš gausiu tik tais bazinę išmoką. Arba buvo kitas variantas naikinti žemines kultūras mano pasėliuose, bet tam ryštis aš neišdrįsau. Norėdami gauti papildomas išmokas, ūkininkai pirmą kartą turi rinktis ir savo veikloje pritaikyti aplinkosaugai skirtas ekoschemas, tai yra palikti nenaudojamų plotų. Nuo to keičiasi ir galima išmoka. Žemės ūkio ministerijos teigimu po deklaravimo vidutiniškai ji turėtų siekti apie 206 eurus už hektarą. Tačiau grūdų augintojų asociacijos prezidentas sako, taisyklių, kai kuriais atvejais įgyvendinti, nepavyksta ir techniškai. Ir dėl negamybinių plotų palikimo turim 5% palikti. Praktiškai privalomai, to privalomumo kitos ES šalyse nėra. Dar vienas klausimas toks, kuris sukėlė labai daug diskusijų, tai apsaugos juostų prie vandens telkinių palikimas, bet paaiškėjo, kad dabar jų uždeklaruoti praktiškai neįmanoma dėl įvairiausių priežasčių. Tai ministerija žadėjo ir vis dar žada padaryti pataisimus, nors deklaravimas baigėsi. Noras yra viena, mes matom duomenis. Pasak Žemės ūkio ministro, deklaracijas užpildė per 80% ūkininkų. Ministerija iki birželio 30 dienos leis jiems toliau pildyti deklaracijas ir nebaus, nors praėjusią savaitę skelbė, už kiekvieną pavėluotą darbo dieną išmokų suma būtų mažėjusi procentų. Šį sprendimą, pasak ministro, lėmė ir sudėtingos taisyklės ir orai. Dabar tie žalinimo įsipareigojimai apskritai tampa privalomai, o ant viršaus eina visas sąrašas įvairių priemonių, kuriuose reikia sudėlioti, pakeisti, sausra lemia, kad reikėjo vėlgi deklaravimo pradžioje vienas pasėlis, dabar panašu, kad jau nėra prasmės jo laikytis, tai pasikeitė, yra gal finansiškai netgi ir naudingiau turėti kitą, tai čia daug tokių veiksnių. Ūkininkų sąjunga atkreipia dėmesį, nemaža dalis ūkininkų vyresnio amžiaus. Esą taisyklės apima 100 puslapių, todėl ir dabar seniūnijose tyso eilės. Jei ūkininkai ir užpildys deklaracijas, tai esą tikėtina radė kompromisą savo sąskaitą. Ar tai padės pabaigti procesą, tai aš tikiu taip, kad ūkininkai bus pabaigę užsideklaruoti. Ar jie užsideklaruos tik iš bėdos ar geriausių būdų ūkininkui, kad jam būtų ekonomiškai naudingiausia. Tai dėl šito labai rimtai abejoju.
Premjerė Ingrida Šimonytė yra pareiškusi, kad daug kritikos sulaukiančiam ministrui Kęstučiui Navickui klausimų iškeltų dėl tolesnio darbo, jei pasėlių deklaravimas būtų nesėkmingas. Paskutinė vizito Kinijoje diena Jungtinių valstybių diplomatijos vadovo Antony Blinkeną priėmė Kinijos komunistų partijos vadovas Xi Jinpingas. Tai pirmasis tokio rango Amerikos pareigūno susitikimas su Kinijos lyderiu Joe Bidenui einant prezidento pareigas. Blinkenas po susitikimo sakė, kad Kinija pažadėjo nesiųsti Rusijai ginklų. Tuo metu Vokietijoje lankosi Kinijos premjeras. Kol pasaulį kaitina Kinijos ir Jungtinių valstybių kariniai manevrai, esminiai filosofijos apie pasaulio tvarką prieštaravimai, atviras abiejų valstybių šnipinėjimas, susitikę šalių diplomatai atsargiai kalba apie bandymus stabilizuoti santykius. Netikėtas ir tokiame kontekste itin reikšmingas Amerikos diplomatijos vadovo susitikimas su komunistų partijos vadovu, ženklas, kad abi pusės bent jau bando išvengti konflikto. In every meeting, I stress that Pabrėžiau, kad tiesioginis įsitraukimas ir bendravimo aukščiausių lygių išlaikymas yra geriausias būdas atsakingai tvarkyti nesutarimus ir užtikrinti, kad konkurencija neišauktų į konfliktą. Bet susitarti dėl konfliktų kelią galinčios užkirsti kariuomenių komunikacijos linijos, anot Blinkeno, nepavyko. Proveržis lėtas, reikalaujantis daugiau laiko. Vieno vizito, vieno pokalbio nepakanka. Kinijos komunistų partijos lyderis leido suprasti, kad didžiųjų varžovių santykiai juda teigiama kryptimi, esą kai kuriais klausimais susitarimo būta. Bet į stalo kampą nustumtas Amerikos diplomatijos vadovas, priekyje kalbant Xi Jinpingui, vėliau pareiškė realistiškai vertinantis esminius šalių nesutarimus. Neturime iliuzijų dėl šių santykių valdymo iššūkių. Yra daugybė klausimų, dėl kurių mes labai net aršiai nesutarėme. Pirmas tokio rango Amerikos pareigūno vizitas Kinijoje per Joe Bideno prezidentavimo metus vis tiek milžiniškas kontrastas Vokietijai, kurioje lankosi visa komunistų partijos vyriausybės delegacija, vedama premjero. Po susitikimo su Vokietijos prezidentu Li Čiango laukia kancleris Olafas Šolcas, kuriam tiesioginis tokio lygio susitikimas su Kinais pirmasis. Po pandeminės pertraukos į derybas abi šalys žengia kaip susvetimėjusios partnerės, bet vis tiek partnerės. Šolco kabinetas pareiškia, kad netikrins viso eksporto Kinijai. Pasisakome už rizikos mažinimą, bet visiškam atsisėjimui sakome ne. Ši formulė taikoma ir Kinijai. Berlyno neapsisprendimas, kaip elgtis su didžiausia ekonomine partnere, kai sąjungininkų vakaruose santykiai su Pekinu pašlyja, atsispindi ir Vokietijos nacionalinio saugumo strategijoje. Kinija apibrėžiama ir kaip partnerė, ir kaip sisteminė varžovė. Rytoj vyks abiejų vyriausybių konsultacijos, po kurių Olafas Šolcas privalės atspindėti ir verslo, ir žmogaus teisių gynėjų interesus. Iš Berlyno Kinijos premjeras vyks į Paryžių, ten dalyvaus Emanuelio Makrono rengiamame pasaulio finansų forume. Rusijoje pradėtas naujas kalinamojo opozicionieriaus Aleksejaus Navalno teismo procesas, po kurio jis gali dešimtmečius praleisti už grotų. Griežto režimo kolonijoje Melechove Navalnas šiuo metu atlieka 9 metų laisvės atėmimo bausmę, neva už sukčiavimą ir nepagarbą teismui. Toje pačioje kolonijoje surengtame teisme sprendžiama, ar Navalnui skirti dar vieną bausmę už neva ekstremizmą. Už šios kaltinimus jam gręsia dar 30 metų kalėjimo bausmė. Politinis kalinys kaltinimus vadino absurdiškais, 3 minutes trukusioje kalboje užginčiojo teisėjo įgaliojimus ir pareiškė, kad teisėjas turi nusišalinti. Kaip visi prisimename, ankstesniame procese būta ir kraštutinumų. Pavyzdžiui, kažkas sėdėdavo ir kas kart, kai pasakydavo žodį Putinas, tiesiog išjungdavo mikrofoną ir sustabdydavo vaizdo transliaciją. Grįžkime į Lietuvą. Šiemet ketinama įrengti daugiau nei 100 km pasieniečių tako. Kol kas tinkamai sutvarkyti 8. Skaičiuojama, kad nuo migrantų krizės pradžios į sienos apsaugą investuota 200 milijonų eurų. Šis takas visai šalia valstybės su Baltarusija sienos yra vadinamas patrulių taku. Jis yra skirtas tam, kad pasieniečiai per kameras pastebėję, kad neteisėtai sieną kirto migrantai, čia atvyktų kuo greičiau. Kol kas tokio sutvarkyto tako yra 8 km. Patrulinis takas buvo įrengtas dar prieš 20 metų, kai vyko pirmieji sienos įrengimo darbai. Tačiau infrastruktūra susidėvėjo. Nors ir per migrantų krizę, pasak pasieniečių, jis dar pasitarnavo. Per fizinio barjero diegimo darbus bei sienos stebėjimo sistemų diegimo darbus kelias buvo pagadintas.
Todėl dabar taką įmamas įtvarkyti. Už 10 milijonų eurų, iš kurių dauguma europiniai pinigai, šiemet bus įrengta 107 kilometrai tako pasienyje su Baltarusija. Visas yra tas principas labai paprastas. Geotekstilėje yra laivas, kuris stovi ant vandens. Tai jisai linguoja, bet nesuplėšo. Nes jeigu vien tik tai durpėje pilsi žvyrą, tai tu pravažiuosi sunkvežimį ir iš karto... Tai reikės vėl pilti po kiek laiko. Ne, viskas, jau nebus tas žvyras. Darbai vyksta sudėtingomis sąlygomis, siena saugoma dėja ne miestuose, o rajonuose, kurie yra labai toli nuo pagrindinių infrastruktūros elementų. Landšaftas, vanduo, pas mus yra nemažai miškų, pilkėtų vietų ir, sakykime, ta geografinė padėtis apsunkina rangovų darbą. Vėliau tikimasi gauti dar 40 milijonų ir nutiesti 350 km tako. Visa siena su Baltarusija beveik 700 km. Va ten toliau yra pelkės, kur absoliučiai džipas niekas negali pravažiuoti. Būtent 100 km pasienio sudarančias pelkėtas vietovės ir bus sunkiausia sutvarkyti. Šių vietų bus imamasi trečiuoju, paskutiniu etapu. Rangovas aiškina, kad norinčiųjų dirbti čia netrūksta. Ne, du turime tuos senus, matote, tie atlyginimai dideli. Nėra kur važiuoti, tai jeigu 2,5 gauni į rankas. Vidaus reikalų ministrė skaičiuoja, kad nuo migrantų krizės pradžios į sienos apsaugą investuota 200 milijonų eurų. Migrantų srautai gerokai sumažėja. Nuo sausio neteisėtai Lietuvos sieną bandė kirsti 1200 migrantų. Tikėtina, kad Lukašenkos režimas gali pasinaudoti ir norint destabilizuoti situaciją mūsų šalyje NATO sameto metu, gali būti pabandyta nukreipti neteisėtus migrantus į mūsų pasienį. Per Liepos 11-12 dienomis vyksiantį NATO viršūnių susitikimą pasienį vėl saugos ir kariai, atvyks padėti kitų šalių pareigūnai. Zarasuose įrengtas vienintelis laipynių parkas Europoje įkvėpė judėti ne tik sveikuosius, bet ir turinčius negalę. Kai kurie jų, treniruodamiesi trasose įrengtose medžių viršūnėse, pasiekė sporto aukštumų ir pateko į Lietuvos rekordų knygą. Zarasiškis Marius jau turi pasiekęs du Lietuvos rekordus. Vienas jų per 5 valandas neįgaliojo vežimėliu įveikė 49 kilometrus. Kitas, balansuodamas tik ant galinių ratų, aplink stadioną nuvažiavo 10 kilometrų ir sustoti nežada. Šiais metais buvau nusimatęs pagerinti 2, bet žiūrėsiu pagal surinktus finansus, pagal galimybės, tai bent vieną. Dar su savais dar finansais kažkaip tai sukondomuot, kad nors vieną pasaulio rekordą padaryti. Marius sako, pasiekti rekordų jam padėjo fizinis pasirengimas Zarasuose esančioje laipynių trasoje, kuri pritaikyta neįgaliesiems. Čia yra labai geros teritorijos prasibėgimų, kaip vadinu, ir būdavo prasibėgi, čia atvažiuoja jau taip biški palisėti, paskui greitai prasibėgis šitas trasas visas mūsų. Ir... Vėl pailis ir tada toliau estafetė aplink ežerą. Medžiuose įrengtoje neįgaliųjų trasoje 20 kliūčių. Kaip ir visuose tokiuose parkuose, reikia prisirišti specialiais apraišais, tik šiuo atveju pririšti ne tik žmogų, bet ir jo vežimėlį. Čia virš 200 metrų grubiai ratų sukantis ir praskridimas kokie 25 metrai. Tai vat jie gali su vežimėliais važiuoti patys sektis. Arba su mūsų pagalba ir tada jau yra skrydis tas ziplainas vadinamas. Pasak laipynių parko įkūrėjo, kai kalbama apie vieno ar kito objekto pritaikymą neįgaliesiems, dažnai apsiribojama tik patekimu į patalpas. Pramogų vietose beveik niekur nesudarytos galimybės kartu leisti laiką ir neįgaliesiems. Todėl čia įrengtos trasos tiek sveikiesiems, tiek turintiems judėjimo negalę. Važiuoti yra sunkiau negu eiti šitą trasą. Tas efektas tos, kad ir nedidelės kliūtis, bet jos vis tiek sukelia tam tikrų negaliesiam iššūkių, kurios jie turi įveikti. Ir kiekvienas įveiktas iššūkis sukelia negaliam džiaugsmą, kad jisai, na kaip ir sveikasis, gali kažką tai padaryti daugiau ir savo jėgas pasitikrinti. Per 2 metus nuo laipynių parko įkūrimo trasas išbandė jau per 6000 žmonių. Netrukus dienos tema, o toliau matysite. Jaunimo teatras ruošia premjerinį spektaklį Dulkės pagal žydų žudynių Vilniuje liudininko Kazimiežo Sakovičiaus prisiminimus. Apsilankysime Marijos ir Jurgio Šlapelių namuose muziejuje, kur veikia slovakų dailininko Michalo Škrovinos darbų paroda.
Sveiki, čia dienos tema apie tai, ko laukti iš artėjančio NATO viršūnių susitikimo Vilniuje Liepa. Laidos svečiai šį vakarą signataras Albinas Januška ir vyriausias prezidento patarėjas Kęstutis Budrys. Labas vakaras. Sveiki. Pone Budry, po paskutinių Baideno ir Stoltenbergo pareiškimų jau ko gero visiškai aišku, kad Ukraina nebus pakviesta į NATO Vilniuje ir bus tariamasi dėl to, kaip priartinti Ukrainą prie NATO. Ar galim dabar pasakyti, ką konkrečiai Ukraina išgirs Vilniuje? Ne, to pasakyti negalima dar dėl dviejų priežasčių. Vienas dalykas yra tai, kad NATO šalys dar derinasi galutinius tekstus ir tas visas formuluotės, dėl kurių sutarusios iškomunikuos ir pasauliui, ir Ukrainai. Tai yra viena dalis. Kita dalis yra tai, kad NATO šalių lyderiai turės galimybę pasisakyti visi Ukrainos klausimų ir tas posėdis bus uždaras ir išgirs Ukrainos pusę daug įvairių dalykų. Tai žinoma, kad parama, kad jinai išlieka tame pačiame lygyje arba bus didinama ateinančiais metais, dėl to, kad yra praktinių dalykų, ne vienas ir ne du, kuriuos NATO yra pasiryžusi daryti ir kaip organizacija, ir kaip atskiros šalis, ir kad pereiname į politinę prasme, į tam tikras kitas formas, dėl kurių aš esu įstikinęs, kad iki viršūnių susitikimo bus NATO viduje susitarta. Tai taip, kad temų yra tikrai daug, ką bus galima aptarti, ir lygiai taip pat tikimės, kad ir Ukrainos pusė galės pasidalinti paskutinę informaciją iš mūšio lauko ir kad ten bus didesnis postumis. Taip, jūs kalbate apie mūšio lauką, ar vykstantis kontrapuolimas dar kažkaip gali pakeisti esamą situaciją ir keisti pasiūlymus Ukrainai Vilniuje? Jisai jau formuoja tuos pasiūlymus, ta prasme, kad rodo, kad karinė parama Ukrainai, jinai nėra beprasmė, tai yra ne vien tik tai įranga, bet ir apmokyti kariai, ir pati karyba, kurią demonstruoja ir dar pademonstruos Ukraina, kad tai veikia, kad Ukrainos pajėgos yra dar arčiau NATO standartų ir žinoma, kad tai formuoja bendrą atmosferą. Ar ten vien nuo kito papildomo kaimo paėmimas ar proveržis, pralaužus dar gynybos liniją antrą ir trečią, galėtų paveikti politinį sprendimą dramatiškai, aš nemanau. Bet kad tai formuoja, vienareikšmiai. Pone Januška, teigiama, kad Ukrainos narystė labiausiai priešinasi Jungtinės Amerikos valstijos ir Vašingtonas mainai žada dvi šalies saugumo garantijas. Ar tai būtų laimėjimas Ukrainai Vilniuje? Na, nemanau, kad būtų laimėjimas. Aišku, mes dėl NATO narystės patys tikėdamėsi, kad Vilnius 700 metų ir taip toliau sukėlėm daug lūkesčių. Čia patys iš dalies esam kažkiek kalti prieš ukrainiečius. Nebuvom nuseklus, nesilaikėm tam tikrų principų, iš karto jėm į kompromisus. Na ir gavosi taip, kaip gavosi. Aišku, tai yra tam tikra prasme nemalonu, bet ką darysi? Čia daugiau, sakysim, mūsų Lietuvos diplomatijos irgi tam tikras, na, neapsiskaičiavimas buvo platesnė prasme diplomatijos, tame tarpe ir parlamentinės. Tai, o tos garantijos, kokios jos bebūtų, jos nebus NATO penkto straipsnio garantijos, nes tokių garantijų Kongresas, Senatas neratifikuos, tai jos daugiau bus paramos garantijos tame, sakysim, kompakto, kur yra kalbama apie, taip sakant, NATO ir Ukrainos susitarimo kontekstą, tai bus svarbu, bet tai ne tai, ko nori Ukraina. Nes jeigu būtų realiai pakviesta į Ukrainą į NATO, aš manau, kad karas gali būti buvęs sustabdytas, bet tai neįvyko, galbūt tai vyks vėliau, tai tikėkimės ir reikia tiesiog dirbti ties tuo. Jūsų manimo, vakarai dabar galėtų suteikti didesnę paramą Ukrainai, negu kad suteikia dabar? Na, teoriškai galėtų, bet aš manau, kad, na, pirmiausia, nėra tų ginklų, kurie yra tiekiami dabar, nėra tiek daug, kad juos galima būtų suteikti. Ta prasme, ir Lietuvos pavyzdys rodo, kad mes atsirėmėm į savo lubas ir daugiau nieko negalim iš tikrųjų pateikti, taip ir kitos šalis. Prasidės didesnė gamyba, reiškia, na, kažkada Ukraina savo krauju dabar laimės kažkiek laiko gal, tai, ta prasme, jeigu neįvyks dabar stebuklas proveržis, kai Rusija kris, tai tada tas karas užsitęs ir tada galbūt mes laimėsim, tada galbūt bus daugiau ginklų. Pane Budry, ir tai būtų, taip prašau, norėtų. Dėl narystės pačios, tai ir Ukrainos narystės NATO, tai yra mūsų gyvybinis interesas tam, kad saugumo struktūra, visa ir architektūra būtų veikianti ir atgrasanti Rusiją, tam, kad Ukraina turėtume NATO. Tai čia niekas nepasikeitė šitam takelį. Tai yra mūsų matymas, mūsų vizija ir mūsų labai interesas. Tai mūsų galbūt ne tam tikrais aspektais labiau negu kad Ukrainos interesas, kai mes grinąją prasme vertiname. Tai dėl to nereikėtų matyti, kad tas klausimas
klausimas, viskas, jisai dabar bus sprendžiamas va taip, kaip išspręstas Vilniaus viršūnių susitikime, tai reiškia, kad ir ateityje mes jo kitaip visiškai nebeturėsime. Ne, mes sakome, kad politinis suartėjimas su NATO, jisai privalo būti ir jisai turi būti užfiksuotas, kad tai yra kryptis, taip visi supranta vykstančio karo kontekste, kad pats tas sprendimas jisai yra sudėtingas, bet jisai nėra neįmanomas artimiausių laikų. Vienuškai jūsų manimo, ar būtų didelė klaida, jeigu Ukraina nebus pakviesta į NATO? Na, aš manau, kad tai bus klaida. Aš nežinau, ar tai istorinė klaida, bet tai klaida yra tokios šiandien aišku nusiteikimas, kad valstybė, kuri kariauja arba kuri yra nėra saugi, negali būti pakviesta į NATO. Aš manau, kad tai yra neteisinga. Yra kita logika, kad mes negalim kariauti su Rusija. Tai mums nereikia kariauti su Rusija, bet mes turim ginti savo partnerius ir tame tarpe Ukrainą. Kariavimas per gynybą. Toks yra klausimas, dėje tų klausimų viešai nebuvo diskutuojama pakankamai ir mes praradom progą, Vilniui tas nevyks, gal vyks Vašingtone. Vašingtone dėl gynybos planų, ar bus galutiniai sprendimai dėl Vokietijos brigados čia Vilniuje, ponia Budry? Na, vis dėlto tie galutiniai sprendimai ir tas bendras dizainas, kaip atrodys Vokietijos buvimas Lietuvoje, tai mes ko siekime, tai visiems yra aišku ir tas, kas yra užfiksuota, tai brigados siekime, tai bus suderinta tarp dvišalių pagrindų ir žinoma, kad su NATO įsitraukimu, nes pats mūsų ir bendradarbiavimas vyksta NATO rėmuose. NATO neturi kažkokių tai priimti sprendimų dėl Vokietijos pajėgų buvimo Lietuvoje didinimo ir dėl to, ką mes esame apsitarę, tai visiškai įeitų į NATO gynybos planavimą, į NATO pajėgų buvimą, šį čia tą pozicionavimą į regione, taip, bet NATO neturi sprendimo priimti už Vokietiją. Tai yra Vokietijos pusės sprendimas, kiek ir kokių pajėgų yra, kaip kad ir matysime postumius kitose Baltijos šalyse dėl dislokavimų, taip, tai yra NATO padedant, NATO rėmose, NATO suprantant, kad tai yra reikalinga, šalis tarpusavį susiderina. Tai taip, kad čia būtų visiškai klaidingas interpretavimas, kad NATO galėtų kažką tai priimti. Lygiai taip, kaip ir NATO negali priimti dėl Lietuvos pajėgų buvimo vienur ar kitur, ar, sakykime, įsitraukimo į tam tikrus dislokavimus, misijas ir panašiai. Tai yra nacionaliniai sprendimai NATO rėmus. Dėl gynybos planų, ponia Januška, jūs tikit, kad Vokietijos bus daugiau arba ne Vokietijos ar kitokių NATO pajėgų čia Lietuvoje? Na, iš esmės tai, ką pasakė patarėjas, iš esmės prieštarauja tam, ką sakė Vokietijos gynybos ministras Pistorijus, kuris sakė, kad mes turbūt nebūsim. Na ir iš esmės atrodo, kad nebus tų brigados čia Lietuvoje, bent artimiausių metų, ir jisai sakė, eikit į NATO summitą, jeigu NATO summitas manys, kad čia turi būti permanentiška brigada dislokuota, tai Vokietija tada į tai atsižvelgs. Žinoma, tai ne prievolė Vokietijai. Bet yra dar kitas dalykas, ką Šolcas labai aiškiai kalba, kad galioja NATO-Rusijos susitarimas 97 metų, kur iš esmės mes tam tikrą prasme esam antrarūšiai NATO nariai, nes yra pribota dislokacija tam desnių pajėgumų Lietuvoje ir todėl gaunasi, kad Rusija kaip ir turi veto teisę. Ir gaila, vat, galbūt galėtų summitas denonsuoti, Madride buvo bandoma tą padaryti, bet nežinau, gal įvyks, bet tai abejotina, kad nes tas susitarimas, kuris teoriškai neturėtų veikti, bet Šolco galvoja, Vokietijos socdemų galvoja, jisai funkcionuoja ir tai yra vienas iš dalykų, kuris riboja, taip sakant, vokiečių sprendimus, kurie nėra nuseklus netgi dabar, ypač socdemai. Pone Budry, ar esam antrarūšiai NATO nariai? Tai dėl vieno ir dėl kito pakomentuosiu. Pirmas dalykas, tai nebuvo jokios nuorodos į NATO viršūnių susitikimą, kaip priimsiantį sprendimą dėl Vokietijos pajėgų čia Lietuvoje. Nu, tiesiog to nebuvo, buvo kalbama apie tai, kad reikia, kad atitiktų NATO sprendimus šitas sprendimas. Ir mūsų interpretacija yra kitokia po paskutinio lankymosi gynybos ministro Lietuvoje. Pirmas dalykas. Antras dalykas, ir su Vokietijos pusė esame šnekėję, ir platesnėme sąjungininkų rate šnekėję, ir veiksmai ant žemės. Rodo, kad NATO Rusijos tas pamatinis aktas, tas Founding Act, jisai mūsų neriboja mūsų veiksmuose tai, ką mes darome dėl gynybos didinimo ir tą interpretaciją visiškai negaliu pritarti, nes veiksmai ant žemės tai rodo, kad tai realiai neriboja, o tuo labiau matome iš Rusijos pusės, kad jinai tą patį aktą, į kurį bando referuoti, pažeidinėja su taktiniu branduoliniu ginklu Baltarusijos teritorijoje. Prašau. Tai galima būtų denonsuoti. Kodėl nedenonsuojama? Ta prasme ir yra problema, kad buvo bandoma denonsuoti, bet tam tikros valstybės tiesiog sako, kad tas aktas tegul galiojas yra mums naudingas. Ir Vokietija
ne vienas politikas kartoja, kad tas aktas veikia pas juos. Gal pas mus neveikia, bet mūsų galvose neveikia, bet NATO jisai funkcionuoja. Čia yra problema. Taip, taip yra skirtingi keliai, tai vienas yra nueiti teisinių kelių ir pastraukti iš susitarimo, kitas kelias ir laikyti faktinį niekinių tą dokumentą. Taip, tas kelias. Ne tas kelias. Tas kelias, ne tas kelias. Bus bendra deklaracija po NATO susitikimo Vilniuje. Pone Budy, kokios yra raudonos linijos, kurias peržengus prezidentas vetuotų susitarimą? Aš pamenu, kad ir prieš Madrido viršūnių susitikimą tas klausimas buvo svarbus, nes kur tos ribos, kur prezidentas nesutiktų, laužytų tylą, eitų iki paskutinės minutės, man atrodo, mes turėtume šiek tiek kitaip tą patį klausimą statyti, ko mes siekime, kas ten būtų atspindėti, kokie dalykai ir tikėtis, kad mes sutarsime, nes pats intensyviausias derybų laikotarpis jisai tik tai prasidės to jau pat, tai mes dar neturėtume užbėgti už akių. Tai žinome, kad mes sieksime, kad būtų atspindėtas Madrido susitarimų įgyvendinimas ir progresą šioje srityje ir ilgai laikė viziją, kaip mes toliau stipriname atgrasimą ir gynybą regione. Mes norėsime, kad būtų užfiksuoti sutarimai dėl regioninės oro priešraketinės gynybos. Taip pat čia bus labai svarbi dalis, ką jau prieš tai aptarėme, tai dėl Ukrainos santykio su NATO ateityje ir šiuo metu, kokius mes turime sprendimus. Na ir kiti dalykai, tai aišku, kad labai norėtume, kad būtų pasveikintume Švediją, jau esant 32 narių alijansų. Ir kiti dalykai, taip pat nepaminėtas liko 2% klausimas, kuris taip, bus atskirais dokumentais, bet taip pat ir deklaracija. Pone Nuška, trumpai socialiniam tinkle, vertindamas susitikimą, jūs rašo, daug buvo tokių samitų, kurie buvo apie nieką arba nepakankamai reikšmingi tokio lygio susitikimo lūkesčiams. Citatos pabaiga. Ar Vilniuje bus vienas iš tokių samitų? Ir taip ir ne. Ta prasme, bus tam tikri dalykai, kaip 2% galbūt Švedija bus priimta. Tai tie lūkesčiai, kurie bendrai NATO yra galbūt svarbus, bet Ukrainai, jeigu viską žiūrėti per Ukrainos lūkesčius, kurie dabar egzistuoja, tai taip nieko nebus. Ir dėja tas NATO samitas Vilniui bus toks, greičiausiai toks eilinis. Samitas be neistorinis ir galbūt net bus padarytas, sakau, istorinė klaida, kad nebuvo rimtai kalbėta apie Ukrainos pakvietimą. Ačiū už atsakymus. Laidos svečiai signataras Albinas Januška, vyriausias prezidento patarėjas Kęstutis Budrys. Dėkui dienos temos svečiams. Toliau programą tęsia Panorama. Valstybinėme jaunimo teatre spektaklio Dulkės premjera. Tai šiemet režisūra baigusio Junso Vinciūno darbas paremtas Lenkų žurnalisto žydų žudynių Vilniuje liudininko Kazimiešo Sakovičiaus atsiminimais. Spektakliui Dulkės režisierius Justinas Vinciūnas pasirinko ne dramos kūrinį, o dokumentinę medžiagą. Žydų žudynių Vilniuje liudininko Lenkų žurnalisto Kazimiežo Sakovičiaus prisiminimus, išleistus knyga Panerių dienoraštis 1941-43 metai. Kaip nuo bado klipa dantys ir trūksta dienų. Sako, norėjęs atrasti, kaip iš pirmo žvilgsnio visiškai neteatrinę medžiagą pritaikyti scenai. Kazimiežas Sakovičius gyveno netoli žydų egzekucijos vietos Paneriuose ir kartais, kelis kartus per dieną ant įvairaus formato popieriaus lapų, kalendoriaus lapelių žymėjosi siaubingas žudynių scenas. Tuos vaizdinius kažkaip norisi priskirti tam vaizduotės plotmiai. Tokios siaubo žandras kažkoksai. Ir kada prisimeni, kad tai yra dokumentika, susiduri su tokiu lengvu kažkokiu net abejingumu. Labai sunku iš tiesų net tai atjausti, kas ten aprašyta, nes tai taip aštru. Tai tikriausiai iš to galbūt išsivystė viena iš spektaklio nagrinėjimų temų, būtent suvokimo ribos, užmaršties, susitapatinimo galbūt kažkokios ribos. Nors Lietuvos teatruose ir tame pačiame jaunimo teatre, kuriame ir įvyks jo spektaklio premjera, nemažai vaidinama spektaklių holokausto tema, režisierius sako, jam rūpėjo atrasti savo santykį ir kaip jaunam žmogui, turinčiam nedaug gyvenimiškos patirties, priartinti tą temą. Kodėl man sunku ją, taip pilnai į susitapatinti su ją? Tai kažkaip galbūt padėjo tas, kad atradau asmeninį savo požiūrę tašką. Kas spektakly yra kulminacinis taškas apie tai, ar šiandieną įmanoma tai iš tiesų pristatyti jaunam žmogui pagrindę, kuris neturi
jokios gyvenimiškos patirties susijusios per plauką su tuo laikotarpiu. Toksai patogumo amžius. Spektaklio pavadinime Dulkės pagrindinė jo tema. Pirmoji planu tai Dulkės yra praeitis. Tai, kas lieka iš konkrečių formų, jau, kur negalėt pažinti, kas buvo. Kieno tai Dulkės, tai tiesiog tokia labai abstrakti terapinė medžiaga kažkokia, kurios tu negali jau iki galo suvokti, kokia buvo iš tiesų daiktų ar daiktų prigimtis. Spektaklio Dulkės premjera Jaunimo teatro salėje 99, birželio 21 ir 22 dienomis. Vilniuje Marijos ir Jurgio Šlapelių namuose muziejuje veikia slovakų dailininko Michalo Škrovinos darbų paroda. Pirmą kartą Lietuvoje pristatomo autoriaus kūriniai išsiskiria atlikimo technika – tapyba ant kitos stiklo pusės. Parodoje mano gyvenimo pasakojimai kitoje stiklo pusėje eksponuojama 30 slovakų dailininko Michalo Škrovinos kūrinių. Jie atlikti 18-19 amžiuje vidurio Europoje paplitusią techniką, kai tapoma ant kitos stiklo pusės. Pirmiausia, tapomos detalės. Tarkime, paimame veidą, ar ne, jau matote, kad yra kontūrai, visur kontūrai, ir nutapo tą veidą, ir tuomet, na, laukia kolaidžius tie dažai, kurie irgi ten turi, na, specifikos. Tada užtapo, tarkim, akių obolius, lūpas, palaukia vėl kolaidžius ir tada viską gali užtapyti, na, visą tą veidą. Ir taip toliau su visu paveikslu. Tas jau fonas yra pačiam gale, pačioj pabaigoje tapomas. Slovakijoje tapybą ant stiklo labiausiai mėgo liaudies menininkai. Jie dažniausiai tapė religinę tematiką. Tokie buvo ir pirmieji Škrovinos kūriniai. Tačiau dažniau autoriaus darbuose pasakojimai iš gimtojo šiaurės vakarų Slovakijos krašto su tautosakos mitologijos motyvais. Kas labai būdinga va, toms istorijoms, ten pilna visokių va, žmogeliukų, tokių būtybių, iš mitų gal atėjusių pasakų, tai va, tie žvakenos ir iš slovakiškų pasakų, arba tiesiog išgalvotos būtybės, skraidantis žmogeliukai ar angelai su žmogaus galvomis, ar drugeliai su žmogaus galvomis. Parodoje darbas susijęs ir su Vilniumi. Kuratorė ir menininko Marti pasakoja, kad dailininkas jį sukūrė ant užupyje rasto rėmo. Tapytas ant išmesto nebereikalingo medinio lango rasto užupyje prieš kokius 13 metų. Ir tai yra na, tas orlaidė, taip vadinama fortkė, kur na, buvo palikti visi tie apkaustai, kabliukas. Ir dailininko na, sūnus tiesiog ėjo per užupio priemestį ir surado tą langelį ir na, ištraukė iš tos krūvos. Parodoje eksponuojami paveikslai priklauso dailininko sūnaus Michalo Škrovinos jaunesniojo šeimos, šiuo metu gyvenančios Vilniuje kolekcijai. Yra daug tokių paveikslų, kurie piešo daugiau variantų, jam patinka šitą temą ir tarp 30 metų tą patį temą truputį kitaip papiešo, kas pakeičio gal spalvai truputį. Prieš šitie 30 arba 40 metų spalvos buvo toks džiaugsmingas, stipresnis, dabar yra tokios daug ramesnės. Michalo Škrovinos darbai Lietuvoje eksponuojami pirmą kartą. Paroda Marijos ir Jurgio Šlapelių namuose muziejuje veiks iki birželio 25 dienos. Kėdainių rajono tėvai stojo į kovą su gimnazija, siekia įsaugoti mylimą mokytoją, tačiau direktorius kito kelio nemato, teigia turintis ją atleisti. Plačiau skaitykite Karolinos Aleknavičės straipsnyje LRT portale. Netrukus sporto pranešimai su Gintare Grištaitė, taip pat orų naujienas, o aš atsisveikinu ir linkiu gražaus vakaro. Labas vakaras.